Labą dieną. Kas mane pažįstate, kas nepažįstate, tai esu Modestas Apanavičius, taip pat YouTube kanalo Modestas Žuvauja veidas ir taip pat 2022-2023 metų poledinės žūklės Lietuvos rinktinės narys. Ir net nedvėjoju, kad dabar bičiuliai rinktinės draugai kažkur koks Deividas Račkauskas ar Arūnas Koska gaudo. Ten Koska Lampačius, Deivukas dar kažką. O man pietų Lietuvoje gyvenu Alytuje, tai tenka sėdėti parduotuvėje ir ruoštis po truputėlį, mažais žingsneliais į pasaulio čempionatą, kuris vyks Estijoje. Taigi, trumpai norėčiau pakalbėti apie meškerytės. Meškerytės yra Lucky Johno firmos, mūsų bičiulių. Tarp kitko noriu padėkoti prie to pačio Salmo, kurie mus labai gražiai, tikrai patogiai aprengė ir Lucky Johno meškerytės. Taigi balalaikos. Balalaika, kaip balalaika, atrodo jau daugelis yra, bet čia va matote, toks ganėtinai liaunas kotelis, tam, kad uždėjus plonesnį valą, pakertant nenusikirstų valas. Ir dar kas. Meškerytė yra sudėti tokie, va, parodysiu, lavsaniniai, kaip čia pavadinti, diskai turbūt. Tai vienas yra čia va ant sriegio, kad užsukant neužsisuktų, kitas yra va tenais, va, viskas žiauriai patogu. Tiek pernai, tiek šiemet aš gaudžiau šiomis meškerėmytėmis ir plus kiti rinktinės nariai, ne visi turbūt, bet kai kurie irgi taip pat prilipo prie rankos, aišku, čia kaip kam labiau patinka. Spalvų jų yra irgi visokiausių, mano tarkim, salotinė yra 0,07 valas, o žalia yra truputėlį storesnis ir kad nereikėtų ten kažkur rašinėti, nieko aš nerašau, tiesiog matau spalvą ir žinau, koks yra valas. Jeigu apie valą dar valas, taip pat Lucky Johno firmos MGC. O toks pabavaliukas irgi ganėtinai tamprus, ganėtinai smagus. Pernai aš su jų rėkyvoje gaudžiau. Tarp kitko, kai tapome pasaulio čempionui komandinėje įskaitoje ir tikrai normalus įrankėlis. O ką daugiau, dar kartą noriu padėkoti iš tikrųjų mūsų rėmėjams rinktinės. Tai yra Salmo. Kostiumai tikrai puikūs, norfinai. Truputėlį aš jų iščiedinu. Hebrytė mačiau rinktinės nariai kiti ir savo žvejybose gaudom. Aš gaudau juo tik taise varžybose. Ir turbūt šį kartą tiek. Palaikykite Lietuvos rinktinę Estijoje.